Hei, išeinu į molėtų, agražėpsiu kaip mokėsiu, la, kažkas netaip. Nu, nieko nesuprantu. Kur eglutė, taigi čia visada būdavo. Kažkokia nesąmonė. Kas vyksta? Niekas nepapuošta. Saulė, oras geras, kažkas netaip. Nu čia tai tikrai ne apie kalėdas. Ką tu? Kažkas netaip. Ojojojojoj, kažką sumaišiau. Nėra eglučių aliejų nieko. Kur eglutės? Kas čia? Neveikia niekas. Nepajungta. O kaip davė? Tai gerai, kad niekin. Einam toliau ieškot. Kalėdų senelis? A ką jūs čia darot? Kodėl dar nepasiruošę? Kas vyksta? Senelis! Kas čia vyksta? O ką tu čia veiki? Taigi aš atėjau eglės įžiebti, o jūs dar nepasiruošę, nu? Ne šiandien. Kaip ne šiandien? Eglės įžiebimo šventė Molėtuose vyks gruodžio 6 dieną. 17 valandą. Laukiame visų mažų ir didelių jaunimo aikštėje.